Svarbus pokalbis. Sveiki, čia Deividas Jursevičius ir svarbus pokalbis. Laidos svečia šią popietę atsargos pulkininkas Vaidotas Malinionis. Labą dieną. Labą dieną. Paskutinėme Zelenskio interviu skamba perspėjimai visai Europai ruoštis galimam karui su Rusija. Paskutiniai Lenkijos užsienio reikalų ministro pareiškimai sako, kad Varšuva pasiruošusi blogiausiam scenarijui. Rumunijos kariškiai, neįvardinsiu, tik tai rango, atrodo, generolas, vienas iš pagrindinių kariuomenės vadų, dar yra pesimistiškesnės nuotaikos ir kalba dar tiesmukiau. Kokią jūs situaciją matot? Na taip, čia jeigu kalbant apie Rumunijos, tai ten Rumunijos kariuomenės vadas generolas. Taip. Taip, pasisakė, bet ne jis vienintelis, taip pat ir Švedijos kariuomenės vadas pasisakė ir Norvegijos kariuomenės vadas. Ir NATO vienas iš aukščiausių vadų irgi tą patį sako. Ir tai atrodytų kaip rimti labai kariškių, aukščiausio rango kariškių perspėjimai. Tie perspėjimai yra įvairūs. Vieni sako, kad nuo 3 iki 5 metų, žodžiu, Rusija atsigaus ir tikrai bus didelė grėsmė Europai. O Rumunijos kariuomenės vado, kad artimiausiu metu, sako. Nežinau. Būtent tas artimiausiu metu man irgi įstrigo, ką reiškia tas artimiausiu metu. Artimiausias metas, tai reiškia žymiai arčiau negu 3 metai. Tai jisai neįvardino, žodžiu, terminų. Bet tai nėra be pagrindo, kadangi Rusija mobilizavosi karui, taip, ir tai primena jos mobilizavimą, tai yra socialinį ir ekonominį, tą, ką jie darė per antrąjį pasaulinį karą. Tai yra visiška mobilizacija valstybės. Nu, šalia tos einančios visos pasiekmes, represijos ir taip toliau. Viskas ten suprantama. O tai reiškia, kad jeigu Rusija pasiekė tokį mobilizavimosi lygį, jinai neturi tiesiog atgalinio bėgio. Tai yra neįmanoma jai sukti atgal. Jinai, žodžiu, eina vabank ir arba laimi, arba pralaimi. Jos toks yra, sakykime, būvis. Ir tą supranta kariškiai, ypatingai kariškiai. Už tai jie ir sako, kad būtina yra spartinti Europos Sąjungos ginklų pramonę. Taip, būtina yra remti Ukrainą, kad jinai, žodžiu, nepralaimėtų, kad jinai nugalėtų, ir būtina stiprinti savo valstybės. Taip, kad reikia, žodžiu, iš tikrųjų dabar reikia ryštingų sprendimų. Tai klausimas toks, ar šiandieniniai vakarai, įskaitant ir mes esam vakarai, sugebėsim tą padaryti. Dėl to, kad taikos metuose išsiugdėme tokią kultūrą, kur lyderiai ryštingi ir kurie geba priimti sprendimus, jie tiesiog nebuvo ugdomi. Tokių neturime. Tai va, čia yra problema. Mes iki šiol jaučiamės patogiai labai su savo tą kasdieninę taikos meto biurokratiją. Ir be to, kad šnekam daug žingsnių reikalingų, darom tikrai per mažai. Tai va, tai čia kalbant apie Europą. Grėsmės Lietuvai jūsų galvo žiūrint dabar yra pasikeitusios? Jos, kaip sakant, pasikeitė tiek, kad Rusija mobilizavosi. Taip, tai jau nebe 22 metai, arba iki, ne 21 metai, arba kokie jinai buvo iki šiol. Rusija mobilizavosi ir jinai persijungė grinai į karo režimą, tai yra visa valstybė. Ir pramonė, ir žodžiu, ir aš jau nekalbu apie, kad jie rezervistus mobilizuoja. Ir jie žiūrės, kokias galimybės atsiranda, taip. Tai jeigu jie pamatys kažkokią gerą galimybę, kur galima NATO kokią nors valstybę arba NATO plytų sienoje kažkokį įtrukimą pamatys, jie galimai gali ir pasinaudoti. Tai va, tai todėl ypatingai mūsų pafrontės valstybės, kurios ribojame su Rusija, mes turime, žodžiu, 10 kartų, kaip sakant, greičiau viską daryti ir ryštingiau. Tai va, tai norėtųsi, žodžiu, kad ne vien šnekėjimų viskas tas apsiribotų, bet ir kažkokiais konkrečiais aiškiais žingsniais. Dar mes čia braižom visokias laiko linijas, dėliojom silpnus taškus, bet ko gero pamirštam vieną esminių dalykų, tai yra, kad nebūna standartinių sprendimų, jeigu Rusija dabar sugalvotų pulti. Gero, vienas svarbiausių dalykų būtų siurprizo elementas. Taip, kaip jūs įsivaizduojat, koks tai galėtų būti ne tas netikėtumo faktorius? Nu, matot, Rusija
jie, ko jie dabar dar neturi, tai, aišku, modernios ginkluotės, jie užkūrinėja savo gynybos pramonę, kuri jau dabar pilnu pajėgumu yra pajungta, jie prisigamins kažkokios technikos. Bet ko jie tikrai turi, tai jie turi neištėmiamus klodus rezervistų. Tai, tai jie masę gali tikrai, žodžiu, sutelkti ir ją apginkluoti. Ir jeigu jie, sakykime, nutars, kad vien Donbase... Donbase jos ukrainiečiai laiko, net ir neturėdami pakankamai amunicijos, kadangi vakarai jiems nepateikia, Rusija dabar turi asimetrinį pranašumą artilerijoje, artilerija, o čia šitas karas yra artilerijos karas, jie vis tiek sugeba jos sulaikyti. Nors ten, aišku, dabar Avdijevkoje yra problemas didelės. Bet jie turi masę. Ir jeigu jie pamatys, kad su savo ta prastai paruošta mase gali kažką pasiekti, ne, padaryti, jie gali pasinaudoti. Jo labiau, kad jie turi ir tą koncepciją, kaip reikia nugalėti NATO. O jų koncepcija yra labai paprasta. Tai yra eskaluot tam, kad deeskaluot. Taip? Tai reiškia, kad jie net ir, sakykime, su 50-40 tūkstančių prastai, nu, saliginai, prastai ginkluotų ir prastai parengta kariuomenė, bet vis tik jie gali atplėšti tam tikrą gabalą. Nu, pavyzdžiui, iš Baltijos valstybėse, taip, jeigu jie pamatys, kad tenais nėra pakankamai gynybai pasiruošta, per sprendimai nepriimti kažkokie. Ir jeigu jie atplėšia kažkokią, pavyzdžiui, teritoriją hipotetinę, jie tada gali eskaluoti branduoliniu ginklu. Tai nebūtinai, kad jisai bus panaudotas, bet jiems užteks jo įvežti tą ginklą. Psichologinio spaudimo užteks. Užteks, nu, gal užteks, gal neužteks, bet jiems pakaks įvežti tą ginkluotę į tą teritoriją. Ir tada Paryžius, Londonas, Vašingtonas labai rimtai susimasys, ar čia verta dėl tos teritorijos veltis į branduolinį konfliktą. Mhm. Tai va čia yra pavojus toks ir ta jų koncepcija yra. O mesgi vakaruose net apie tai nediskutuojama. Labai. Net diskutuoti bijom. Kaip pavyzdys, kai buvo čia, man atrodo, praeitais metais įvežta į skanderį su branduolinio ginkluotė į Baltarusijos teritoriją, mes net nediskutavom, koks mūsų turėtų būti atsakas. Kaliningrade nuolatis yra tas ginklas, tai mes turim ko gero galvoj tą faktą. Taip, bet reikia, nu, Kaliningrade, tai taip, bet tas, kas įvyko, tai buvo pažeistos visi susitarimai, taip. Mhm. Ir mes ramiai vakarai, net ir Lietuva, apie tai nešnekėjom. O NATO koncepcija yra tokia, kad, žodžiu, jeigu vienai NATO nariai, kuri nėra branduolinė valstybė, kyla branduolinė grėsmė, nu, kažkas keičiasi jos artimoje aplinkoje, kaiminystėje, jinai gali inicijuoti, žodžiu, branduolinio ginklo pasidalinimo klausimą. Tai toks principas yra. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ta valstybė gali, kuri jaučia tą pavojų, gali gauti paramą NATO branduolinės valstybės ir turėti tam... Branduolinį ginklą? Nu, nebūtinai, kad teritorija, bet turėti sprendimo prieimimo teisę kažkokią. Mhm. Tai, bet mes apie tai, aš nekalbu, kad čia yra, aišku, pavojingi dalykai, visas karas yra pavojingas šiaip dalykas, bet mes net nediskutuojam apie tai, net bijom išsižioti. Tai va, o šiaip tai... turėtų būti labai aiškiai pasakyta. Jeigu jūs šitą padarėt, mes irgi šitą kažką galvojam daryti. Ir čia yra daug visokių strategijų. Labai man patiko, čia GPT uždavė klausimą, kaip reikėtų reaguoti, tai ten man labai patiko sakymas, kad ir tas, sakykime, branduolinio sprendimo dviprasmybė. Tai yra, tu tikrai nežinosi, koks tikras bus sprendimas, bet kad jis bus, tai tikrai. Tai va čia ta dviprasmybė, jinai turėtų būti, bet kadangi, kaip ir sakiau, mūsų vakarų biurokratijos gyvena dar vis taikos ritmu, nežiūrint tai, kad jie jaučia pavojų, bet realybėje tai taikos ritmu gyvenam, mes net nediskutuojam ir nereaguojam iš tos grėsmės. O turim daryti, nes Rusija tikrai džiaugiasi mūsų neveiklumu. Na, jeigu taip žiūrėtų, tai mes, pavyzdžiui, nekalbam apie tai, jeigu prasidėtų karas, ar kaip mes tada, kokius objektus atakuotumėm, kaip reikėtų elgti su Rusijos infrastruktūra ar Baltarusijos infrastruktūra, ar galėtų, pavyzdžiui, NATO taikytis į kokius infrastruktūros objektus, kaip toks atsakas vyktų. Bet, ponia Malinionė, gal, kad mes nekalbam garsiai, nereiškia, kad nevyksta. Žiūrėkim dabar, kas vyksta. NATO rengia didžiausias pratybas nuo šaltojo karo. Dalyvauja kiek? Be 100 tūkstančių karių. Taip. Tai
veiksmai, judesiai, planai, jie yra. Taip, visiškai teisingai. Ir aš 100% pasitikiu kariškiais NATO. Taip, jie, vat, ką ir minėjau mūsų pokalbio pradžioj, kad jau jie sako, žiūrėkit, ruoškitės. Ir Norvegijos kariuomenės vadas, ir Švedijos, ir Rumunijos, ir kita NATO vadovybė. Kariškiai jau šitą sako. Ir jie pratybas irgi organizuoja. Jie gavo leidimą iš politikų organizuoti pratybas. Tai tikrai labai vertingos pratybos. Atgrasimo prasme, 90 tūkstančių dalyvaus NATO kariškių. Ir jie dalyvaus visose beveik dimensijose tose pratybose, ir jūra, ir oras, ir sausuma. Ir tai tikrai atgrasimo elementas. Bet mums reikia, ir karas, matot, ne vien apsiriboja kariniai dimensijai, jisai visose penkiose dalyvauja. Yra diplomatinė, informacinė dimensija, taip, kibernetinė dimensija. Tai vat šiose dimensijose turi viskas vykti paraleliai. Tai dabar mes, ką mes matome, tai yra ta karinė dimensija, jinai demonstruoja, bet turi būti ir informacinė dimensija. Putino režimas turi gauti žinutes. Kas jo laukia, jeigu jis padarys žingsnį tokį? Kas jo laukia, jeigu jis padarys kitokį žingsnį? Tai taip, kad tas atgrasimas informacinė erdvė, jisai turi irgi vykti. Ir vienas ekspertas žymus yra pasakęs, kad Rusija jau diskutuoja viešai daug metų apie tai, kaip bus NATO, kaip galima NATO, žodžiu, okupuoti valstybės ir taip toliau. Pas juos tos diskusijos yra viešos. Pas mus net ir viešumoje tikrai per mažai tų diskusijų. Lietuvoje gal daugiau jų, bet kitose vakarų valstybėse jų beveik ir nėra. Taip kad mes dar net nediskutuojam, žodžiu, kaip mes ginsimės. Tai va, tai to informacinėje erdvėje turi atsirasti aiški strategija ir vizija, kaip mes apsiginsime. Ir dabar vat, kelia nerimą, aišku, ir Jungtinėse Amerikos valstijose bevykstantis procesai, gal paliesim tą vėliau. Tai žodžiu, tų informacinė erdvė irgi turi vykti tam tikrą kovą. Informacinė erdvė, dabar mes su jum kalbam trečiadienį ir šiam pasirodė žinia. Mes dar kalbam nežinodami kongreso sprendimo dėl paramos Ukrainai. Bus ar nebus tie 10 milijardų. Bet šiam pasirodė žinia, kad Fox News žurnalistas jau atvyko į Maskvą kalbinti Putino. Jis ims interviu. Čia labai ko gero nesunku suvest paralelės. Fox News plus Trumpas, lygu ko gero Fox News žurnalistas yra pasiuntinys. Jūs irgi taip matytumėt situaciją, kad Trumpas jau yra nusibrėžęs pergalės liniją ir dabar jau prasideda derybos su Putinu? Na, Trumpas turbūt tikisi, bet Fox News, tai aš gal nežinau, čia negalėčiau pavadinti, kad tai yra Trumpo kanalas, tai gal Respublikonų daugiau kanalas. Tai čia Respublikonų partijos. Bet ką galima dabar konstatuoti, kad Trumpas iš tikrųjų yra Putino geriausias draugas. Būt jo ir buvo. Ir kad jisai sugeba, turėdamas mažumą Respublikonų partijoje, blokuoti reikalingo įstatymo prieimimą. Tai būtent dėl to 61 milijardo